Sveiki, čia su Mr. Brokas, į kągi. Čia mano, kaip sekantis video, jau antras epizodas iš Mirror Age. Atsiprašau, kad neįkėliau krepšinio, nes biškį buvau pavargęs. Esu padaręs keletą įrašęs video, bet nemanau, kad jie labai geri yra, kad galėčiau įkelti į YouTube ir kad jums patiktų. Biškį tokie, kaip pasakius, nuobodus, nieko įdomaus, paprasti metimai, jokių specialių dalykų, nei nieko. Sakau, geriau padarysiu kokį nors kitokį žaidimą, kad biškį atsipalaiduočiau nuo krepšinio, nes visada krepšinis. Ir daugiau nieko, kažkaip nuobodu biškį. Sakau, gal geriau paliekam šitą dalyką. Taigi, kaip matot, jau bus antras epizodas mano Mirror Age. Manau, kad šitas žaidimas bus labai įdomus ir jums labai patiks. Čia labai gražiai šoka, atsit. Kai gražiai. Kad galėčiau aš taip daryti. Geras čiuožimas. Dar vienas čiuožimas. Wow, kai gražiai. Tai va, kitą savaitę žadu įkelti, man atrodo, gal vieną arba du video. Au. Envía gerente al punto de entrega. Le pasaré el testigo a ella. Estará junto a la torre de comunicaciones que hay más adelante. No. Estaba su chup si quiero. Vienas bus, tai tikrai... Ai, neužšokau šičia. Vienas bus, tai tikrai apie... MyPlayerį, tai tikrai, nes jau senai bekėliau MyPlayerį. O kitas bus apie Kauno Žalgirį, tikriausiai. Nežinau, kaip aš padarysiu, taip, ką darysiu, bet... Oba. Užšoko. O, kas čia? Ai, čia dažai. Izalje, biškį raudonai, ne? Nu, šit čia rinko. O jeigu aš jūs visus užkapuočiau, netiktų? Galės pabėgti? O kodėl tu žinai, kad aš turiu tavo tą krepšelį pirkinių? O, jį vėl šaudo. Nu, kodėl jį šaudo? Varei, kol naudojat kulkas. O taip pat taip pat taikot. O, pabėgau. A ne. O! Gavau, kad neperšauksiu. Ne. Biškį čia, biškį davai čia. Į kiaušis tau, oba, im šitą. O, pataikė. Žiūrėk, kaip aš tau padarysiu dabar. O, čiuo, fo, ninja, fu. Atsikračiau aš jį. Gerai, reikia dabar peršaukti. La, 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 la. Oba, peršaukau. Geras gėjimas. Nors krepšinis dar geresnis. O! Nereikia šaudyti, žiūrė, nereikia. Nu ką, šitai baigsis mano turbūt epizodas, nors biškį bus gal trumpas. Wow, pagavau. Viso gero.
Grybai. Pabėgau. Ir tai baigės mano dalis epizodo turbūt. Taigi, šitaip nutrauksim, kaip baigės epizodas, nes jau esu biški perėjęs to žaidimu. Biški pasižiūrėti, kaip jis atrodo ir kaip seksis toliau. Taigi, jeigu jums patiko video mano, dėkite like, komentuokite. Neklauskite, kodėl neįkėliau krepšinio, nes jau į patį žinau, kad biški esu pavargęs vien tik įkelt krepšinio. Kažkaip atsibosta. Visą tą patį daryti noriu biškių vairumą. Taigi nebijokit, nes krepšinio šio nenutrauksim. Mano tikslas yra pabaigti amba, nu kaip, pabaigti, daiti iki play-offų, gauti titulą, išeiti antrus metus, ar dar kažką. Biškių vairumą įdėti kitokių video. Taigi, čia su jumis buvo Rubrokas ir iki sekančio video. Iki.